Gal turit kažkokią tokią viziją, svajonę, ką norit padaryti, gyvendinti, ar tokį, žinot, kur kirbančią dar mintį, kurią norit realizuoti. Nežinau, tai labai turbūt banalu pasakyčiau, kad reiškia, kad tos kad gyvenu šią dieną ir tai planuoju galbūt į kitą, nes aš žinau, koks trapus tas yra gyvenimas, kaip išeina, reiškia, tai gali kažkokie artimi žmonės. Bet tik tai tiek, kad vat, stengiuosi padaryti tą dieną viską, ką aš turėjau padaryti. Nes tikrai galvoju, kad kitą dieną jau labai, arba dar kitą dieną nebebus manęs. Taip. Nenoriu skaudinti nieko, taip noriu. Žiūrėdama į senų žmonės irgi galvoju, reiškia, labai kartais vat, nenoriu piktumo raukšlių savo veide. Noriu gedrai nugyventi gyvenimą.